Kedai ar klasikiniai batai? Kedai. Burgeris ar dešrainis? Burgeris. Ežeras ar jūra? Ežeras. Jūra. Geriausias Lietuvos komikas? Nežinau, Katleris gal. Vaisiai ar bražovė? Vaisiai. Stalo žaidimai ar konsolės? Stalo žaidimai. Monika Liu ar Jessica Shy? Jessica. Pizza su ananasais ar be? Be ananas. Su. Justinas Jarutis ar Vaidas Baumila? Baumila. Jarutis. Jordanas ar Lebronas? Lebronas. Vakarienė restorane ar vakarienė į namus? Restorane. Baseinas ar džakuzi? Baseinas. Džakuzi. Haris Poteris ar Drakonų kovos? Haris Poteris. Geriausia vieta atostogant? Bet kur su šeima. Mėgstamiausias užkandis, kurį valgai žiūrėdamas krepšinį? Keptą doną. Keptą doną. Su sūriu. Kardio ar svorį? Svorį. Milijoninis kontraktas ir sezonas be titulų, ar 50 tūkstančių kontraktas ir visi įmanomi titulų? Antras variantas. Apsipirkti gyvai ar internetu? Internetu. Geriausia vieta atostogoms užsienyje? Italija. Emojis, kurį dažniausiai naudoji? Thumbs up. Blogiausias tavo pirkinys? Transporto priemonė, bet nesakysiu kokį. Kažkuris automobilis turbūt buvo. Koks pirmas buvo tavo automobilis? Audi 80. Patiko? Patiko.